Pirmas žygis šiais metais. Oras dabar pliusinis, bet naktį bus minusas. Pirmas taip pat palapinės išbandymas ir pirmas toks nakvojimas snieguotą miške. Šiandien kovo 1. Įdomu, kaip seksis miške ir ar išgyvensiu, ar sugebėsiu nesušalti. Išbandysiu naują savo įrangą. Dabar einu per snieguotą mišką ir labai daug sniego ir visko. Slidu. Dar saulė šviečia, paskutiniai jos spinduliai. Greitai bus tamsu, bet tikiuosi suspėsiu iki tamsos pasistatyti palapinę. Palapinėje turėtų, galvoju, būti šilta. Oras. Ir vėjukas gaivinantis. Šiandien Veneros ir Jupiterio susijungimas. Gal pavyks užfiksuoti? Pažiūrėsim. Dabar klampoja per sniegą. Kiek daug sniego. Užverstas miškas. Truputį jau tirsta pavasaris. Danguje mėnulis. Ir šakis ežeras. Dar kažko. Pusvalandis ir aš jau vietą būsiu. Turiu ežerą galimybę įsimės.
krantai atitirpę, galiu įlūžti. Įdomu, koks garsas bus, kai darysiu filmą, kai taip krežda sniegas. Jau tamsu darosi. Čia kokiu penas. Svarbiausia nenuslysti. Galinga eglė ir jau nudžiūvus. Labai gražu. Kągi pastačiau. Taip atrodo, iš vidaus, tokia jauki, miela. Einu pasivaikščiau. Jau tamas. Nežinau. Jupiteris ir Venera.
įdomu, gal tas didesnis Jupiteris, o ta mažesnė Venera. Ar atvirkščiai. Venera jau aplenkė Jupiterį. Ta didesnė Venera, tas mažesnis ir Jupiteris. Venera ir Jupiteris. Guliu ant kilimėlio. Kilimėlis 5 storio. Šilta liktais, nešalo. Nu taip viską pasiklojo. Kaip praėjo naktis, nebuvo šalta, nors truputį ir jautėsi, kad nėra labai šilta. Miegmaišis išlaikė bandymą, o palapinė, galim pasižiūrėti, va, nukrytė lašai. Jie krenta į miegmaišį. Čia drėgna, ar turėjau tai daryti šitą, kad nešlaptų mano kepurė, nes lapinė maža ir liečiasi tenai ir galva čia liečiasi. Nėra labai didelė palapinė, nėra labai patogu, todėl nežinau, kodėl daro tokias mažas palapinės, galėtų ilgesnės daryti. Kad nesiliesti. Kągi, pažiūrėsim, kaip laukia viskas. Atrodo. Nu, nėra saulės. Ir vanduo laša.
nes daug laišų susikaupė palapinės. Nu, ruoštis turiu. Palapinė šlapia, viskas šlapia. Tokia žiemos stovyklavimo kaina. Gal toks kondensatas rinkosi, nes užmiršau tai daryti čionai vėdinimas. Kitą kartą reikės ir ten tai daryti. Bet jei būčiau tai daręs, gal būtų šalta miegoti. Šitų užteko dviejų, kad oro patektų ir būtų gerai. Viršaus nėra liktais lašų jokių. Ai, mėgmaišis va. Gale šlapis ir priekyje šlapis, nes prie sienų lietėsi ir sušlapo. Tokia problema. Kraunu palapinę. Ten užsidegiau laužą. Išsivirsiu grikių. Reikia vandens pasiant. Pasiėmiau vandens, išplauviau grikius ir jau galime eiti ir nešti ant laužo virti. Bus daug skanios košės. Gal po pusvalandžio ar valandos.
čia po truputį ruošiuosi. Pamačiau, kad ne viską gerai padėjau va čionai, pavyzdžiui. Užmiršau įtempt. Tokią buvau plėvelę pasitiesęs, kad drėgmė neįtų vidų. Tai pačia spausa. Taip atrodo vieta, kur miegojau. Kokia savijauta? Savijauta gera. Išsimiegojau. Nors aišku, kartais vartydavausi. Nes neįprasta, kai pačioj yra sniegas ir jis neištirpęs ir tu palieti ranką ir jauti, kad sniegas pačioj. Ką grikiai verda, tuoj bus skanios košės. Išvirė grikiai. Grikiai su aliejų. Čia laužas. Dar neužgesasi. Laukiu, kol truputį atšals ir galėsiu valgyti. Baterija baigė išsikrauti. Bet dar nufilmuosiu daug. Tenka palikti gamtos oazę. Beveik susiruošiu šitą įsidėti ir keliausiu namo. Lik nieko nepalikau. Keliauju namo. Šiandien apsiniaukė. Ne taip, kaip vakar buvo. Čia galima išsimaudyti. Vakar čia naktį vaikščiojau. Kai pasirodė saulė. Thank you.
kalną. Kaip jaučiuos? Puikiai, nes toks gražus oras. Retai toks būna. Mėnulis danguje. Kaip kelionė ir užbaigta. Ačiū visiems žiūrėjusiems.